Du bitai. Laidą Du bitai remia Schneider Electric, jūsų partneris skaitmenizacijos bei tvarumo sprendimams. Daugiau informacijos se.com/lt. Sveiki klausytojai, čia laida Du bitai. Kaip ir kiekvieną savaitę, mojuojame jums iš studijos, ruošimės apžvelgti svarbiausias technologijų naujienas. Su Lukas Kiraitis, šalia manęs Jonas Lekevičius. Labas, Jonai. Labas, Lukai. 116. Dviejų bitų laida. O jau kiek daug suskaičiavome. Taip, susiskaičiavome. Kaip visuomet turime naujienų, šią savaitę vėlgi turime daug skirtingų ir įvairių naujienų. Nors pagrindė dirbtinis intelektas. Bet apie viską po palengva, o pradėti norėtume nuo naujienos apie LinkedIn socialinį tinklą. Visų mėgstamiausia. Tikrai, mes ir Jonai galbūt juokiamės, yra kas mėgsta, kas naudoja, bet jie paskelbė pristatantys žaidimus. Žodžiu, jie nori patraukti naudotojus taip, kaip mes norim patraukti klausytojus su lengvesne naujiena, nes paskui bus sudėtingų terminų inžinerijos, tai mes pradžiui norim patraukti dėmesį. Tai papasakosim apie LinkedIn žaidimus. Tai iš tiesų didžiulis socialinis tinklas turi virš milijardo vartotojų ir štai yra naujiena, jog jie žengia į žaidimų pasaulį ir panašu jie bandys atkartoti tą tokį trendą, kuris prasidėjo galbūt su Wordle žaidimu, kurį atsimenu daug ką žaidė per pandemiją. Tai buvo toksai žodžių dėliojimo žaidimukas, labai paprastas, kur per dieną praleisdavai kelias minutes padėliodamas tokį puzliuką ir jis labai užkabino žmonės tiek, kiek vėliau New York Times net nusipirko tą žaidimuką ir panašu būtent panašia strategija ir mintimi LinkedIn nori kurti savo žaidimukus platformoje. Pastebėta, jog jie sukūrė tris pirmus žaidimus, vėlgi ten žodžių dėliojimo, formų dėliojimo ir labai įdomus faktas yra tai, jog taip pat tie, kas rado kodą šitų žaidimų, taip pat pastebėjo, jog rezultatai gali būti susieti su darbovietėmis ir individualiai žmonėm, kurie žaidžia, ir tos įmonės gali būti reitinguojamos, kaip gerai dėlioja žodžius. Be abejo, kad gali būti susieta su įmonėmis, nes jeigu iki šiol jūs kas nors skatino eiti įmonėje arba bėgti maratoną su visais, kas šiaip puikios iniciatyvos, kartais jos gali būti įkyrios, jeigu vadovas labai tam spaudžia, tai dabar galite po metų, po kažkiek laiko, kada jau pradės veikti tie žaidimai, gauti pasiūlymą ir kartu su komanda žaisti žaidimą ir rinkti taškus. Ir mes jo šiek tiek juokiamės iš to. Man tiesiog vis keista girdėti, kaip LinkedIn'as pritaiko dirbtinio intelekto naujoves. Man vis atrodo, kad jis bando įtikti ne naudotojui, tai yra man, socialinio tinklo naudotojui, o klientui, tai yra tam, kuris moka, tai dažniausiai žmogiškų išteklių vadovams, ar kurie nori rasti darbuotojus ar panašiai, nes tos visos tokios funkcijos dirbtinio intelekto, kur galvoju, ar tai svarbu, ar to reikia. Na, bet šiuo atveju jie nori tikriausiai išlaikyti dėmesį socialinėme tinkle. Tu pažaisk, grįžk, parašyk, paskaityk, pažaisk, ar ne? Taip, ir tas pats, aišku, gali būti išnaudojama, vėlgi, galbūt net reitinguojant kandidatus į tam tikrą darbą. Gali pažiūrėti iš vienos pusės, kokią patirtį turi, iš kitos pusės pažiūri, ar jie gerai žodžius dėlioja. Būtų visai akinga, jeigu tai taptų dimensija. Bet šiaip bendrai, jeigu pasižiūri į tą tokią tendenciją kurti žaidimukus, tai LinkedIn'as nėra vienintelis, kuris tą daro. Vėlgi, paminėtas New York Times labai gerai atpažino, jog žaidimukai yra būdas sukurti įprotį. Žmonėms nuolat sugrįžti. Netflix jau kelis metus taip pat bando pereiti į tą paprastų mobilių žaidimukų kategoriją. Bando, su mintimi. Bando. Taip, bando. Bet jų mintis yra, jog jeigu užkabini žmogų ant vieno žaidimuko, tai jau bus žymiai mažiau tikėtina, jog jie atšauks prenumeratą. Kas turbūt yra tiesa. Man tiesiog įdomu įsivaizduoti tokį nuobodžiausią pasaulyje Black Mirror epizodą, kur per ketvirčio ar metinį pokalbį darbuotojas sako, tau puikiai sekasi, šaunuolis, bet žiūrėk, LinkedIn'e tą žaidimą, mes su komanda bandom, mes esam trečioj vietoj Vilniuje. Reikia, kad kas nors dar žaistų, šokinėtų per tas karvytės ir rintų tos taškiukus. Nes tada laimėsim geriausios įmonės LinkedIn'e Vilniuje prizą. Tai man tai atrodo šiek tiek juokinga ir tai labiau, kad daug pavyzdžių, kaip tikrai dirbtinis intelektas yra išnaudojamas labai kūrybiškai, man Robloxas eilinį kartą į galvą šauna, kurie pristatinėja AI-aus funkcijas savo kūrėjams, dabar pristatė tekstūrų kūrimą su dirbtiniu intelektu, kur pavyzdžiui noriu nunešioto raudono odinio švarko savo pagrindiniam veikėjui, tai pasikeičia, aišku, ten yra kompiuterinis žaidimas, kiek kitas kontekstas, bet visos tos funkcijos yra panaudotinos ir švenčiamos bendruomenėje, ar ne, kur, pavyzdžiui, automatinis čiatų vertimas šią akimirką veikia, Roblox ir trečdalis susirašinėjimų yra verčiami, kodo asistavimas yra su dirbtiniu intelektu, tai tiesiog įdomu, kaip kas, ką mato, kam išnaudoti tą dirbtinį intelektą.
Tai va, o kalbant dar šiek tiek apie gandus, nes čia su LinkedIn'u naujiena yra susijusi su to, kad į ją pastebėjo tie kodų, kaip pasakyti, kodų atraišiotojai, kodų stebėtojai. Kas čia per žmonės? Vėlgi, interneto puslapiuose tu galėt atrasti, kokios naujos funkcijos yra pridėtos, net jeigu tų funkcijų nematai. Mhm. Tai tą patį galima daryti ir su programėlėmis. Ir tas buvo padaryta su TikTok programėlė, kur atrado, jog jie galbūt kuria naują platformą. O, prašalimiški. Bet taip, vėlgi, kodų stebėtojai tai pastebėjo ir yra tokių įtarimų, tai gandai dar kartelį, bet kad TikTokas darys savo foto appsą, kuris leistų, pavyzdžiui, dalintis įrašų TikTok nuotraukose. Ir tarp tų atradimų ir yra, na, realiai užuominos, kad TikTok nuotraukos programėlė gali egzistuoti ir tiek, nežinom, kaip tai atrodyt. Klausimų daugiau negu atsakymų, ar tai būtų Instagramo konkurentas, kas iš esmės būtų kitokio, ar būtų kitokio, ar būtų galbūt tas pats, tik tais bandoma konkuruoti su Instagramu įkopijuojant. Aš galiu įsivaizduoti, galbūt TikTokas galvoja, kad o jeigu mes padarytume paveikslėlių dalinimosi socialinį tinklą tai auditorijai, kuri nekart nesinaudoja Facebook'u ir Instagram'u, nes jie yra pakankamai jauni, kas būtų, gal ir gudra. Gal. Duoti jiems atrasti Instagram'ą. Bet aišku, iššūkis yra bendrai TikTok'o, kas bus jų, kokia bus jų lemtis Jungtinės Amerikos valstijose, nes tarp mūsų praeitos ir šios laidos jau buvo nubalsuotas įstatymas, jog, na, bent jau tuose žemesniuose rūmuose nesenate, jog taip jie prašys turbūt TikTok'o arba parduoti įmonę arba dinkti iš Jungtinės Amerikos valstijų, ir tuomet visa ateitis su Photos programėlė gali būti taip pat labai ribota. Tai nežinau, aišku, įdomu, jog jie galvoja apie savo ateitį ir nepaisant to, tų artėjančių draudimų, bet atrodo, jog visgi jie bus apriboti. Taip. Na, šitoj temai dar pakalbėsim, ar ne, jeigu bus daugiau ką pakalbėti kitose laidose, nes ten berods jau yra norinčių pirkti tik tokį Jungtinėse valstijose. Nebejoju. Bet dar aiškumo ten mažiau. O kita tema, kurioje mes abu su Jonu tikrai visai išpūtėme akis ir nustebome ir buvome pakankamai sužavėti, tai yra apie, na, pavadinimas, sakyčiau, toksai reklamiškas, šiek tiek skeptiškai tai žiūriu, pilnai autonomiškas dirbtinio intelekto programuotojas, pirmasis toksai pasaulyje, Devin, kas čia vyko. Įmonė Cognition pristatė tokį savo naują, galima sakyti, agentą, programuotoją vardu Devin, ir jo, kaip ir pagrindinė mintis, yra, jog jisai gali sukurti ištisus programavimo projektus nuo pradžios iki galo. Gali jam duoti kažkokią užduotį, kurią jis turėtų atlikti, arba kažkokią programėlę, kurią sukurti, ir jisai pats bus tam tikrame cikle, kuris yra šis kodą, taisys klaidas, kokias gauna, parašys testus ir galiausiai, na, ant lėkštutės atneš pilnai pagamintą programėlę su visais tais, visom tom iteracijom ir pataisytom klaidom. Vartotojas, žmogus, gali, aišku, stebėti, kaip vyksta tas procesas, įsikišti, sustabdyti, duoti komentarus, tačiau net ir nestabdamas, jisai tiesiog turėtų artėti link savo tikslo ir spręsti visus iššūkius, su kuriais susiduria. Ir tarp demonstracijų, kurias Cognition parodė, jog jų šis programuotojas gali atlikti, tai aišku, gali kurti programėlės ir svetainės, gali pataisyti kitų programinių įrangų klaidas, išmokti visiškai naujų technologijų ir mane net sužavėjo kurti naujus dirbtinio intelekto modelius. Nes kas blogo gali nutikti, kai dirbtinis intelektas kurs dirbtinį intelektą? Taip. Ir dar vardas toksai Devina, ne? Aha. Pakeiskim vieną raidę ir bus Devil. Kita įdomi demonstracija, kurią parodė, jog šis Devin gali eiti į Upwork tokią platformą, kur laisvai samdami programuotojai sako, jog štai aš galiu jums už tam tikrą sumą atlikti kažkokį darbą. Ir jisai tiesiog tenai prisijungęs įgyvendino kompiuterinio matymo modelį na ir užsidirba pinigų tokiu būdu. Visai crazy, ar ne? Čia apie tai ir mes ir kalbėjome, ar ne? Taip. Tu turi AI darbuotoją, kuris nueina, pasiema tą darbą ir pats jį atlieka. Mm-hmm. Bet teisybės dėliai, be abejo, tai tikriausiai irgi neveikia tobulai iki begalybės ir reikia turėti omenyje, kad kas programuoja, tai ir šiaip jau to darbo ten daug automatizuota, ten to kodo rašymo šiais laikais programuotojai ne tiek daug ir turi ranką. Jo, ir lyginant su žmonėmis, jis yra tikrai lėtesnis, vietodėl, jog jis neturi tam tikrai tikrų įgytų įgūdžių ir palyginus brangus, vietodėl, jog šiuo metu visgi dirbtinio intelekto vykdymas yra brangus ir žmonės skaičiavo, jog jo minutė kainuoja vien dirbtinio intelekto vykdymo kaštais tarp 2 ir 5 dolerių už minutę, arba galima sakyti iki 300 dolerių per valandą, tai čia brangus programuotojas bendrame kontekste, tačiau aišku, visi supranta, jog tendencija bus, jog tai pigs. Tai tuo pačiu tikriausiai ir įdomu, kad jau dabar nėra taip keista ar beprotiškai įsivaizduoti, kad dirbtinis intelektas gali atlikti
beveik visus programuotojo darbus. Tai, tai jau vien, kad mes apie tai kalbame ir tai įsivaizduojame, yra visai, visai įspūdinga. Ir buvo vienas Twitterio įrašas, kuris tarp programuotojų pastarąsias savaitės buvo tikrai, pavadinkim, viral. Į ten skaityti detales man sudėtingai iki galo, bet Jonai padės suprasti, kas ten įvyko jame. Ten buvo pastebėta tokia labai įdomi situacija, kur Devin, jam gavo užduotį panaudoti tokią model dirbtinio intelekto platformą, kuri aišku turi tam savo dokumentaciją, kaip jį veikia. Devin nuėjo į tą dokumentaciją, bandė skaityti ir nerado atsakymo į savo klausimą, kurį bandė rasti. Ir tuomet jisai sugalvojo, jog reikia tiesiog nueiti į Slack'ą, kur kalbasi tos platformos kūrėjai ir tiesiog užduoti jiems klausimą apie tai, o tai kaip veikia jūsų platforma, kodėl nėra tam tikros dokumentacijos. Ir tie žmonės, kurie atsakė jo žinutę, sako, o gerai pastebėjai, mes tikrai esame to neuždokumentavę. Ir, sako, pataisysime, bet Devin, nuėjęs į jų bendravimo platformą, uždavė klausimą, gavo atsakymą ir judėjo toliau. Tai yra taip, kaip elgiasi profesionalus programuotojai, kurie susiduria su kažkokia problema, kurios atsakymo neranda internete. Ir tai mane tikrai nurovė stogas kiekvienams minutėms, kai supranti, jog, oho, aš pats taip darau, kai nerandu atsakymą. Man juokingiausia, aš dėl to nesupratau pradžioje, nes aš perskaičiau surašinėjimą ir nesuprantu, apie ką kalba, nes man atrodo, kad čia surašinėjo du žmonės. Aha. Ten paskui tik supratau, kad dirbtinis intelektas iš tikrųjų čiate kalbasi, ei, klausykit, čia taip ir taip neveikia. Na, tikrai dviejų kolegų pokalbis. Tai įspūdinga, jeigu viskas taip veiks, ar ne, kaip čia gana naujas startuolis, naujas produktas, vis laik tie pažadai. Ta įmonė Cognition sako, jog programavimas yra tik pradžia ir jie aišku taikosi į žymiai daugiau sričių, ne vien tik programavimo. Programavimas galbūt yra tiesiog paprasčiau pradėti. Tikrai vis tiek labai įdomu. Žinių radijo klausytojams priminsime, kad girdite laidą Dubitai ir realiai pagrindinė šios savaitės, šios praėjusios ir šios savaitės naujiena, bene didžiausia, bene stipriausiai nuskambėjusi, tai yra apie tai, kad Apple ir Google literaliai sėdi prie vieno vakarienės stalo ir kalbasi apie tai, ką galėtų nuveikti kartu. Tai Bloomberg žinomis, jie tarėsi dėl galimo Google dirbtinio intelekto naudojimo Apple platformose, konkrečiai kaip išnaudoti Google Gemini modelį Apple iPhone'ose. Ir tai leistų įjungti tas naujas dirbtinio intelekto funkcijas iOS'e galbūt net šiais metais. Ir dar niekas nėra patvirtintas, visa tai yra Bloomberg žinių gandai, bet mes jau dabar galim spekuliuoti. Kitas toks faktas yra, jog Apple kalbasi ne vien tik su Google, ir jie kalbasi ir su OpenAI, ir su Anthropic. Mane tai indikuoja, jog jie tikrai galvoja apie tą generatyvaus dirbtinio intelekto naudojimą, kuriam reikia debesijos, reikia didelių modelių. Ir tikėtina, jog Google tikrai gali pasiūlyti jiems geriausią kainą, geriausią pasiūlymą. Iš dalies todėl, jog jie atsilieka, vėlgi jų modeliai niekada nežiba taip smarkiai kaip OpenAI ar Anthropic. Na ir aš taip pat matau visgi kaip Apple tokį trumpalaikį sprendimą. Aš manau, nebus jog amžinai Google teiks paslaugas Apple telefonams, bet kas žino, kokia bus ateitis. Na, įdomu, kaip čia bus. Man atrodo, čia įdomu jau vien tai, kad Apple kalbasi su šiomis kompanijomis. Iš dalies, man atrodo, tai yra pripažinimas, kad mes viduje neturime, kuo nustebinsime, nes visi pristatinėja savo dirbtinio intelekto modelius, štai telefonus nuleisime, į ten nuleisime, ten naudosime, o Apple šiuo atveju tyli tame. Ir gana ambicinga, kad jie sako, kad tas funkcijas dar šiais metais perkels į iOS sistemą, tai jiems reikia skubėti. Ir todėl jie turbūt ir galvoja apie tokius trumpesnius kelius, kaip galima nukirsti tą atstumą, kurį reikėtų nueiti, nes vėlgi sukurti kažką tokio kaip GPT-4 nuo nulio yra penkmečio projektas mažiausiai, ir jie galvoja visgi, ką galim pasiūlyti dabar. Ir Google yra itin įdomio taip pat pozicijoje santykyje su Apple, nes Google jau dabar, vėlgi pagal gandus, bet moka Apple apie 20 milijardų dolerių per metus už tai, jog būtų numatytoji paieška iPhone'uose. Ir turiu tokią teoriją, jog vėlgi Apple labai apsimokėtų pirkti iš Google, nes tas mokėjimas galėtų tiesiog sumažinti Google išmokas. Na ir kaip mažiau pinigų keičia rankas, visos konkurencinės tarnybos, taip sakant, turi mažiau į ką žiūrėti. Tai manau vien todėl Apple gali norėti, jog tiesiog Google atliktų visą tą vaidmenį. Taip, nes galima įsiduoti, kad ir Google ieško, kur pritaikyti savo Gemini modelį, kuris jau pakankamai galingas, bet tiesiog populiarus, nėra toksai kaip ChatGPT. Iš kitos pusės, na, Google ir Apple jau yra ilgą laiką tokioje konkurencinėje, bet ir bendradarbystės erdvėje, ar ne, su tą paiešką jie turi bendradarbiavimą, kas leidžia Apple, kitaip Apple galėtų eiti konkuruoti ir kurti savo paiešką ir Google nuo to skaudėtų. Iš kitos pusės yra žemėlapių paslauga, ar ne, yra Google Maps ir Apple žemėlapiai, kurie
išsiskyrė. Jie ten konkuruoja. Tad kiekvieną kartą jie turi trintis, kur verta konkuruoti, kur neverta konkuruoti. Ir šiuo atveju dar taip pat Google turi tokį kozirį, kad galbūt jie galėtų bendradarbiauti su Samsung, Huawei ir kitom kompanijom, tai yra su Androidais, taip sakydami, aha, Androidai go, o Apple no. Ir sakyti, na, patys nesusikūrit nieko ypatingo, tai ir neturėsit. Kas būtų toksai, na, makiaveliškesnis sprendimas? Manau, galbūt tai skamba geriau, bet kai susukai pagalvoju, kokią didelę auditoriją turi Apple ir kokius konkrečiai vartotojus turi Apple, palyginti, tarkim, kiek daug Google moka Samsungui už tai, jog būtų numatyta į paiešką, man regis, iki 3 milijardų, ir kiek moka Apple'ui, beveik 10 kartų daugiau, supranti visgi, kokie yra vertingi tie Apple vartotojai ir kaip smarkiai Google norėtų savo dirbtinį intelektų pasiekti būtent juos. Klausimas be abejo, kaip tai atrodo, ta bendradarbystė, na ką Gemini pasiūlytų tiem telefonams, kaip tai atrodytų, galima tik nuspėti, kad tiek Apple numano, kad dirbtinis intelektas telefonuose įrenginiuose turės vis svarbesnį vietą ir galbūt jis bus galima apjungti tavo sveikatos duomenis, kalendorių, žadintuvą, nuotraukas ir panašiai ir visą tai valdyti per dirbtinį intelektą ateityje, netolimoje ateityje ir jie to norėtų. Forumuose taip pat galima pasiskaityti, kaip tai galėtų atrodyti, ar tai visgi veiktų Google Cloud'e, kas šią akimirką atrodo logiškiau, bet taip pat yra spėliojimų, kad kažkokiu atveju Apple norėtų tai perkelti į telefoną, kad viskas veiktų telefone. Kas būtų labiau nuoseklus su Apple politika, nes jau dabar išgirdę Apple gerbėjai šitą naujieną, sako, o ne, Apple bendradarbiauja su Google, mes juk mėgstame Apple dėl jų privatumo politikos, kurią Google nepasižymė. Būtent, ir tai vėlgi, bendradarbiavimas su Google nėra vienintelis dalykas, ką Apple daro. Mes žinome apie tai, jog jie jau daug laiko kuria daug skirtingų modelių, Ajax balso bendravimą, kuris turėtų būti galbūt nauja Siri, Apple GPT pokalbių robotą, vėlgi eksperimentai tikrai vyksta ir šią savaitę yra kita naujiena, jog Apple pristatė dar vieną dirbtinio intelekto modelį pavadinimu MM1, arba galima turbūt interpretuoti multimodališkas vienas, nes jis yra ir teksto, ir vaizdo modelis. Jis, manau, yra bendrai galbūt kažko nėra labai šokiruojanti naujiena, nes tų modelių daug pasirodo, bet modelio parametrai yra iš tiesų sukurti būti patys įspūdingiausi lokaliam, tai yra telefono viduje, modelių vykdyme. Tai yra, jog turėtum labai protingą, galbūt net 10 kartų kietesnį modelį, negu Google ar Samsung galėtų padaryti, bet vis dar įmanoma įgyvendinti Apple telefonuose. Ir galvojant apie tai, jog tai yra multimodalinis modelis, aš manau, Apple tikrai galvoja tiek apie tekstinius panaudojimus, jog Siri galėtų tiesiog atsakyti tau klausimus neidama į internetą, tiek apie vaizdą, jog galėtų galbūt interpretuoti, ką tu matai, generuoti vaizdus ir taip toliau. Tai kol kas mes nieko nežinome daug smarkiai apie tą MM1 modelį, bet aš esu, tiesąkant, visai entuziastingas. Jo atžvilgiu ir manau, jog tai gali būti didžiulis žingsnis į priekį lokalaus dirbtinio intelekto pasaulyje. Man tik tai noriu paminėti, nes man atrodo, ne visiems gal aiški šita riba tarp lokalaus dirbtinio intelekto ir to esančio debesyje arba klaudė, bet esantis lokalus, jeigu jis veikia to kompiuteryje arba telefone, reiškia, kad jam nereikia su kažkuo susijungti, paimti informacijos, reiškia, kad tu nerizikuoji perduoti kažkam kitam dovanų, nes visiškas privatumas. Kalkuliacija vyksta tavo įrenginyje, Apple net norėdami negali to pasiekti. Taip. Tai atveria rankas daug daugiau nuveikti, ypatingai, na, sveikatos duomenys, ar ne? Tai tavo Fitbito duomenys gali būti apjungiami galbūt su rekomendacijom iš kitos programėlės ir panašiai. Tai Apple, aš manau, kad Apple to tikrai norės. Nebijotinai, taip. Bet dar reikės šiek tiek palaukti ir, na, tikėtina, kad rudenį, kai bus Apple renginiai, tai jie kažką apie tai jau pristatys. Gal net iki rudens nereikės laukti, nes artėja, manau, daugiausia naujienų bus paskelbta birželio pradžioje per Apple WWDC renginį, kurį mes visada aptarėme. Tai Tim Cookas net yra viešai pasakęs, labai retai, kada Apple sako, ką paskelbs ateityje, bet konkrečiai yra sakęs, jog jie paskelbs dirbtinio intelekto naujienas per WWDC. Tarsi turi pasirinkimą. Tarsi, kad yra daugiau, ką paskelbti. Puiku, turime kitą naujieną apie Nvidia ir čia Jonas prisirašė gausybę skaičių, kurios priverčiau jį prireimęs prie sienos, sakiau, praleidžiam visą tai. Ne, iš tikrųjų, tai įdomus tie skaičiai ir įdomus dalykai, bet naujiena įspūdinga, tik tai pro tos skaičius reikia prasinerti. Tai Nvidia šiuo metu trečia pagal vertę kompanija pasaulyje ir kurios procesoriais yra praktiškai vykdomas visas dirbtinis intelektas pasaulyje. Jie pristatė, mano nuomonė, turbūt gal didžiausią naują produktą per metus ar du. Tai yra jų nauja dirbtinio intelekto platforma, kurią pavadino Blackwell ir taip pat du naujus
procesorius, na, iš esmės vieną naują procesorių, B200 pavadino jį. Visgi įdomiausia dalykai yra, kiek smarkiai tai yra geresnis procesorius negu jų prieš tai buvęs geriausias procesorius H100. Jie giriasi, jog iki 30 kartų našesnis dirbtinio intelekto vykdymas ir iki 25 kartų pigesnis savo energijos sąnaudomis. Mhm. Tai galvojant apie tai, jog visas mūsų pasaulis dabar eina link to, jog visi nori turėti krūvą dirbtinio intelekto procesorių, vykdyti dirbtinio intelekto modelius, tai turėtų būti karščiausia sezono prekė, taip, nes visi norės šių mega galingų procesorių. Čia tas 30 kartų ir 25 kartus lyginant su jų pačių ankstesniais, ar ne? Ir pačių geriausių procesorių prieš tai. Taip. Tai neįtikėtina. Iš esmės, ką Nvidia sako, ei, jūs užsiimate dirbtiniu intelektu, jūs jį apmokote, arba netgi jūs turite galbūt programėlę, kuri paima nuotrauką ir an jos uždeda kepurėlę ir nosytę kiaulytės ir kažkas už tai sumoka 3 centus. Jums reikia dirbtinio intelekto gerai jį vežančių superčipų. Ir iš esmės sako, štai matėte, dabar buvo tokie superčipai tokio greičio, mes turime greičiau, pigiau ir efektyviau. Kas, ko iš tikrųjų, tai yra nuobodu, tam tai yra prasme, bet to ir nori bendruomenė, ar ne? Ir tie greičiai yra įspūdingi, ta dėžė, kurią dabar galima nusipirkti. Jo, tokia spinta sukomplektavo. Kokio nedydžio, ne? Žiūrėk, 2 metrai ant... Nu, žmogaus dydžio. Žmogaus dydžio spinta. Aš, man sunku patikėti, bet taip pasakyta buvo pristatyme, kad jeigu nusipirksi tą spintą, ar ne, kuri kainuos kiek ten... $1.5 milijono pigiausiai turbūt. Taip. Tu iš esmės patenki į top 5, top 3 superkompiuterius, superkompiuterių turėtojus, jeigu tas superkompiuteris skirtas dirbtinio intelekto vystymui iš esmės, jeigu tam yra tai skirta. Kitas parametras, kuris mane gal labiausiai nustebino ar net kiek išgazino, jis giriasi, jog ta viena spinta galės vykdyti 27 trilijonų parametrų modelį, kai šiuo metu įspūdingiausi dirbtiniai intelektai, tokie kaip GPT-4, spėjama yra tik apie 1,7 trilijono parametrų, kaip tariant, 10 kartų galingesnį dirbtinį intelektą negu šiuo metu patys kečiausi, ką turime. Tai tas spinta mane gazdina. Tikrai gazdina. Net sunku pagalvoti, kaip tai galėtų atrodyti. Ir tai tikrai, na, naujas šviežio oro gūsis tiems, kas apmoko, kas mokina dirbtinį intelektą, jiems atsiranda, jeigu tik turi šlamančiųjų, gali pirkti spintą ir apmokyti ir daryti. Taip. Nvidia vadovas Jensen Huang taip pat pristatė kitas dvi skriptis, kuriomis juda. Tai mes jau esame šiek tiek šnekėję anksčiau apie Omniverse, jų tokį skaitmeninių dvinių pasaulį, bet jie konkrečiai akcentavo, jog tai bus erdvė dirbtiniams intelektams treniruotis apie mūsų pasaulį. Praktikuotis vos ne kaip sporto klube. Sporto salė robotams, taip ir sakė. Taip. Ir kita jų iniciatyva yra Groot robotikos platforma. Nvidia's ambicija yra būti smegenimis visiems dirbtinio intelekto robotams. Tai jie akivaizdžiai žino, į ką judėti toliau. Ne, ir jau Nvidia's pristatymas, nors jisai buvo skirtas programuotojams, jau tampa toksai šiek tiek entertainment, jau mes čia kieti, man patiko stebėti tą vadovą, kai jie jau ten robotukai važinėja po sceną. O jis toks laimingas. Jau, tikrai, ar ne? Tikrai, matai, jis labai laimingas. Jisai žino, kad mes dabar esam ten, kur visiems mūsų reikia dabar, be mūsų, jums šakės. Ir jis tą žino, ir tai matosi iš jo veido. Na, bet puiku, sėkmės Nvidia'ai daro tikrai įspūdingus dalykus. Tai va, čia ta rimtoji naujiena šiandienos. Man dar užkliuvo už akies tokia mažiau svarbi galbūt naujiena, bet tikrai nukeliavusi plačiai po spaudą, netgi ne technologijų spaudą, apie tai, kad Apple Vision Pro akiniai pirmą kartą panaudoti chirurginės operacijos metu. Apie tai rašyta keliose portaluose. Tai vyko privačios Cromwellio ligoninės Londone komandoje. Jie iš esmės operavo vyro stuburą ir akinius dėvėjo slaugytoje arba instrumentalistas, berods taip man sakė, reikia vadinti šitą žmogų taisyklingai. Aš iki tol nebuvau žinojęs, bet iš esmės tai yra žmogus, kuris paruošia chirurginius instrumentus chirurgui. Instrumentorius, ta žodis yra teisingai. Tikrai nežinau apie tokią profesiją. Bet tiesiog buvo smagu matyti, kad tai yra panaudotina praktiškai, kur pavyzdžiui, jeigu tau sako, paduok skalpelį ir tu imi skalpelį, ir tą akimirką akiniai taip pat mato, kad tu turi rankoje, ir jie gali išgirsti, kad tau sakė skalpelį, ir gali su kamerom patvirtinti, kad tu rankoje laikai skalpelį. Kažkas iš esmės sumažina klaidų riziką, tu paduodi, na, ten ir kitokių smulkmenų yra, ne, ką galima sumažinti, bet tai yra nuobodi žmogiška kalba, klaida, kuri gali įvykti vieną kartą iš galbūt 1000, bet kainuoti žmogui gyvybę, ar ne, tai tai patikrinama yra 2 kartus. Ir šalia Apple taip pat pasidalino savo blogo įrašų, kuriame aprašė daugiau akiniams skirtų medicinos programėlių, pačių įvairių, kur prieš operacinį vizualizaciją pagal paciento duomenis, studentams mokyti
kažkokios skirtos programėlės, kur gali matyti kaulus ir panašius dalykus ore. Ir tai jau yra buvę su VR ir panašiai, bet aš atsimenu, kai išbandinėjau akinius, galvojau, va, štai kur aš noriu matyti šitus akinius. Jeigu pats būčiau medicinos studentas, kaip norėčiau pasivaikščioti po savo pacientą, ką dabar bus galima daryti. Tai smagu girdėti tiesiog, kad čia tokia naujiena, kur I wanna believe, kažkas gero vyksta pasaulyje, tai taip ir pasiskaitė, kad pagaliau yra tų praktinių panaudojimo būdų ir šitas yra vienas iš patogių pozityvesnių. Ne? Labai neblogai. Taip. Ir mūsų laikas jau baigėsi. Greitai prabėgo šiandien diena. Dubitai, kaip visuomet, dubitai.com mūsų svetainėje yra visi šaltiniai. Mūsų tinklalaidę patogu klausytis per Spotify ir kitas tinklalaidžių programėlės. Technologijų naujienos Facebook'o grupėje mes kartu parašom. Žinių radijos svetainėje žiniuradijas.lt taip pat yra visos nuorodos ir laidos. Čia buvo Lukas Keraitis, Jonas Lekevičius ir Dubitai. Sakom iki kitos savaitės. Iki. Iki. Dubitai. Laida Dubitai remia Schneider Electric, jūsų partneris skaitmenizacijos bei tvarumo sprendimams. Daugiau informacijos se.com/lt.